Šios savaitės gražiausio epizodų penketuką pradedame Prienuose, kur pavargęs nuo netaiklių komandos draugų metimo Anthony Lee viską išsprendžia savaip. Labuckas prie Šulski, nepataiko Labuckas, Anthony Lee atkovoja kamuolį, krauna jį iš viršaus. Kuris naudingumo balus susirenka dabar skaiko panarykti. Ketvirtoji vieta. Įsibėgėjusio Arno Labusko kelyje geriau nesimaišyti ir Gytis Rutavičius nesimaišo. Komanda turi tokių žaidėjus kaip Gecevičius, Arnas Labuckas iš viršaus dviem rankom, o Martynas įsirašo rezultatyvų perdavimą. Ir taip ir kalbėjau, kai komanda turi tokius kūrėjus, tokius žaidėjus kaip Martynas Gecevičius. Trečioji vieta. Nors rungtynės laimėjo Žalgiris, o Laurynas Birutis pasirodė geriau už Martiną Gebeną, pastarasis vis tiek pasiuntė šiokią tokią įspėjimo žinutę. Gebeno blokas Laurynui Birutžiui. Kenny Gainsas. Antroji vieta. Kristupas Žemaitis apskaičiuoja iš pajūrio atpūsto vėjo greitį, atlieka perdavimą ir leidžia Benui Griciūnui kelti bures. Pirmoji vieta. Naujoje pozicijoje išbandytas Tomasas Uoka pašarūno Jasikevičiaus nenuvylė, sėkmingai dalino štai tokius perdavimus, o Aaronas White'as eilinį kartą tarė labas senam geram draugui Langui. Koks dėjimas prieš tai buvo labai geras perdavimas. Ir ataka pavirsta į įspūdingą išpūlį. Labai gražus Uoka po aikštės matymas. Bet Guščikas negalėjo numatyti to. Be galo malonu, kad peržiūrėte iki galo. Sekite ABC FLKL YouTube, Facebook ir Instagram'e.